Žmogelis įsėdo į taksi, pasako, kur važiuot, pradeda važiuot ir jis nori kažką paklausti taksisto ir pasilenkęs nuo galinės sėdynės per perį taksistui. Žmogelis sako, aš labai atsiprašau, aš tikrai negalvau, kad aš tik tai pabelsiu jums per petį, o jūs taip išsigasit. O tai sako, ne, čia nieko tokio, aš pats vos neapsišikau, suprantat, čia ne jūsų kaltė, aš čia pirmą dieną taksistu dirbu, prieš tai 25 metus katafalko vairuotojų buvau, lavonus vežiojau.